Sveiki, Delfi eteryje laida iš esmės, o šiandieną studijoje keliautojas Aurimas Valujavičius. Sveiki, Aurimai. Gerą dieną. Kaip šiandien atrodo jūsų kelionė, žvelgiant jau iš laiko perspektyvos? Gal dar nebuvo laiko pargrįžti į tą Atlantą, nes dabar visur interviu, tai vis žiūri, ar viską suspėsi įgyvendinti, tai dar grįžti prisiminimais į Atlantą net nelabai buvo ir momento iš tiesų. Tai dar toksai, galva, kai pradėsiu žiūrėti filmų į medžiagą, jau, kai rotuosiu viską ir tada jau grįžti tokie prisiminimai. Bet visą laiką, jeigu kažkokią nuotrauką iš Atlanto užmatau telefone ar tarp draugų, tai smagu, labai geri atsiminimai. Tai ir prie filmo dar neteko prisėsti, suprantu, neturėjot kada? Jo, nes aš ne pagrindinis, kurį jį kūruosiu ir montuosiu, tai aš tik gal truputį užmėsiu akį, sakykime, nes net nelabai ir yra noro pačiam montuoti, nes realiai visos mano buvusios kelionės, tai buvo ir pačio filmuoti, ir pačio sumontuoti, ir pačio įkeltą į YouTube, į soc tinklus. O filmą kažkaip pagalvojau, taip, prieš kelionę tai reikės operatorius, kad sufilmuotų mano pasiruošimą, valtis pirkimą, tus techninius dalykus. Aišku, tada, kai pradėsiu irkluoti viską pats, tą pasidarysiu su filmavimo dalykus. Nu ir tada sutiktuvę sufilmuoti vėl operatorius reikės. Ir kažkaip pagalvojau, gal reikia duoti visgi kitam žmogui, kad kitas žmogus per savo gal akies prizmę perspektyvą padarytų tą filmą, nes net taip ir yra sakoma, kad vienas žmogus, kaip ir jeigu žiūrint iš profesionalesnės tos pusės, turėtų kiekvienas daryti savo darbą. Aktoriai vaidina, montuotai montuoja, režisierius režisuoja. Sakykime, režisierius tiek likau aš toks kaip aš, nes čia viskas vyko tiesiogiai, toks išgyvenimas ir kelionė, tai tokia realių laikų dokumentika, tai labai kažkaip ir truputį sunku surežisuoti tos dalykus. Aišku, tu ten stengiasi tos būtinius dalykus kažkaip pamontuoti, parodyti, kol tu rikluoji, nu, bet visko tu ten Atlantė nesuplanuosi, nepasakysi, ten bangai ateik dabar, trenki valtį ir bus kadras geras. Nu, vis tiek gaudai, statai tas kameras, lauki, pastatai tą filmavimą valandą laiko, nieko per tą valandą neįvyksta, nu gerai. Nu tai bandėjai viską, darėjai ir dabar gausi daug turinio. Ir atidaviau žmogų ir aš jo pasitikiu ir sakau, bandom daryti. Labai jūs tą gerą momentą tokį čia paminėjote, kad absoliučiai nekontroliuojama situacija. Tai yra aplinkybės, kur buvote, tai yra situacija, kurios niekaip negali kontroliuoti, kas labai dažnai gyvenime norim padaryti atvirkščiai, viską sukontroliuoti, ar ne? Čia tokia savotiška gal netgi pamoka. Ai, man net patinka. Aš nemėgstu gyvenime, aišku, smagu turėti tą planą ir jo laikytis, bet visą laiką reikia gyvenime duoti tos laisvės ir to nenumatytoj perspektyvų. Kaip ir atsimenu, žiūrėdavau podcastus Radzevičius ir Starkaus, jie irgi visą laiką sakydavo, reikia palikti to nežinomojo dalyko kelionį, nes per tai ir įvyksta įdomiausi dalykai. Nu, Atlantė daugiau gal tų nežinomųjų. Ir man visą laiką patinka šiaip, kai ne tik Atlantė ir buvusios kelionės, tu keliauji ir tu iš tiesų nežinai, kur miegosi, ką valgysi, kokius žmonės sutiksi. Ir tai va ir kuriasi ta istorija. Aišku, bet yra labai daug baimės gali būti, jeigu mes kalbam apie žmogus psichologiją. Ar ne, kai nežinai, tai dažniausiai bijai. Ne? Taip, bet iš kitos pusės įdomu. Niekad nežinai. Adrenalinas. Taip, nebūtinai adrenalinas. Nu, tu niekad nežinai, kokius žmogus sutiksi ten, tarkim, buvusias kelionės. Atlantė. Ko tu nežinai, kokios bus ten, kokio oro sąlygos, ar kokią gyvūnėją pamatysi tą dieną, ar kokį laivą. Tokių dalykų nežinai. Nežinai, ar ten prasipjausi ranką, ar ten viskas bus gerai tą dieną. Bet aš mėgstu tos laisvės savo pasilikti ir tos nežinomųjų dalykai. Aš taip, man tai yra bonusas gyvenime. Aš nenoriu atsikelti ryte ir žinot, kaip visa diena praeis. Ten atsisėsiu kažkur, kažką atidirbsiu. Kažkam suspaudinėsiu rankas ir grįšiu namo. Neįdomu taip. Netipiškas jūs esate, kalbant apie didžiąją dalį žmonijos. Kas jūsų tą charakterį formavo? Manau, sportas. Manau, sportas. Manau, tai, kad visą laiką su tėvais keliaudom į gamtą, sodai, ežerai. Tai visą laiką toks ir gamtos vaikas buvau. Ir jo, sportas, tai manau, daug davė bonuso, tokio ir disciplinos, ir bendro to požiūrio į rezultatą, į tikslą, kad nu, tai nėra greitai pasiekiama,
kad turi vis po truputį tobulėti. Aš šotokan karate sportavau, tai kad būtum tarp meistrų geriausias, tai faktas yra daug šlifavimo detalių, daug metų, daug prakaito valandų, kol tu pasieki tas, sakykime, jau tobulą smūgį ar kombinaciją ir tas veda prie to tokio užsibriešto tikslo ir prie tavo suformuoja rutiną. Tai aš manau, tas paskui išsijūgdė ir persikėlė į kelionių tematiką. Tik tais, kad sporte aš pavargau nuo konkurencijos, o kelionės va tokios, kokias dabar aš keliauju, tu kaip ir nekonkuruoji. Ta prasme, šiuo sakykime, save pažįsti, savo psichologiją, kaip tu išgyveni ir susitvarkai pats vienas būdamas, kaip tu priimi tos iššūkius, tai čia man vienas tuvo kelionės grožių. Sakot, kad pavargot nuo konkurencijos, čia irgi toks, na, mus labai dažnai lydintis reiškinys, mes visi visada tarpusavyje konkuruojam. Kas jūs čia šitoj vietoje, na, kas jums netiko, sakykim, vat, kodėl jums tokios sąlygos netiko? Visas gyvenimas iš esmės yra konkurencija. Na taip, ypatingai dabartinis tas pasaulis, jeigu nori išgyventi, turi konkuruoti, turi išsiskirti, turi iškilti, kitaip, nu, tu tikrai ten bus nelengvas labai tada gyvenimas, jeigu pasileisi tą rutiną ir, ta prasme, taip. Bet sporte, kai, nu, aš visą laiką siekiau to maksimumo, man vienas iš įkvėpėjų, tai va tai, tuo metu, kai buvau paauglys, buvo Bruce Lee, jo visa psichologija ir tas darbas sportui ir tas visas mindsetas man buvo top. Ir aš stengiausi tą perkelti irgi į savo sportą. Ir rezultatai būdavo geri, nes, nu, tikrai visą save atiduodavau. Aš to neturiu merginą turėjau, bet man sportas buvo aukščiau, nu, arba to lygį su merginą, ta prasme, prioritetai gyvenime. Sportas ir tada viskas žemyn krito. Ir, nu, kai tiek savęs atiduoti, tai natūralu, kad ir rezultatai ateina su laiku. Ir kai rezultatai ateina metai 2, 3, 5 ir visi jau įpranta, kad tau gerai sekasi, čia tau toks kaip ir gyvenimas ir visi tikisi, kad ir toliau taip eisi. Ir toksai atsiranda tas toksai kartais matomas, kartais nematomas spaudimas. Lūkestis tam tikrai. Lūkesčiai tokie, jo. Mm-hmm. Tai net būdavo mokyklos laikais, kad aš net nesakydavau klasiokams, kad dalyvauju varžybose, nes jeigu pasakysiu ir tada po varžybų grįšiu į klasę ir sakys, kaip sekėsi Aurį, tu ten pasakysi trečią vietą, tai ką čia trečią, tai nelygis, kodėl ne pirmą vietą. Nu, tokie gaunasi, kad aš turėjau aiškintis prieš kitus, kodėl aš pirmos vietos neužėmiau. Tai jums tas nepatiko, aš suprantu. Jo, tas labai erzino, nes realiai ir trečia vieta, ir jau ten yra tikrai labai aukšta vieta. Tai aš jau net nustodavau sakyti, pasakot, kaip man sekasi karate savo draugams. Tik tais, jeigu paklausdavo ir būdavo auksas, tai tas sakydavo, jo, auksas. Nu, tipo, ir tas va spaudimas toksai iš aplinkos ir per tiek metų, aš 11 metų atsportavau ir man jau buvo va, čia nais ir jau sau pasakiau, kad viskas, kaip tik artėjo Europos čempionatas ir Šveicarija ir kaip tik porą mėnesių jau prieš savo pasakiau, viskas jau šitos varžybos paskutinės, bet niekas nežinojo, aš tik savo taip mintysę pasakiau, nes jau buvau nuo visko pavargęs ir nuo konkurencijos ir nuo to pačio šlifavimo, tų technikų, kovojimo. Ir o tada taip atsitiktinai, net taip supuolė, kad kaip tik iškovojau aukso medalį ir viskas atsistatydinau, sakykime, nors jau turėjau antrą daną, juodą diržą. Bet man jau to užteko karate gyvenime, atsikovojau savo ir va, tiesiog norėjau pakeisti visą gyvenimo būdą ir tada prasidėjo sporto salė, jau nebe profesionalus sportas ir va, tada viena kita jau kelionė prasidėjo, va, tokie iššūkiai su pačiu savimi, kad galima tikrai pasaulį pamatyti ir tais primityviais mūsų transporto priemonėm, kas man atrodė, nu, tikrai keisti ir taip kietai, kad tu tikrai gali su dviračiu numinti kitą valstybę ir pamatyti užsieniečius ir ne kažkokiu lėktuvu ar automobiliu, o čia va sėdau ir numyniau. Aišku, tas užtruko 10 dienų, nesvarbu, bet tas va faktas labai jisai vežė mane. Ir aš norėjau tą toliau daryti ir lygiai grečiai aš filmavau,
Nes kažkaip gavosi, kad su broliu susidėjom pinigų per pusę, nusipirkom pirmąją GoPro kamerą, jinai buvo tuo metu trečias modelis, dabar jau dešimtas. Ir sakiau savo, va, kaip tik planuoju tokią kelionę, visiškai man viskas čia nauja, dviračiu tik ką aš pamindavau, tai sodė po 20 km. Ir va tokia dabar kelionė, čia virš 2000, išmanaus telefono neturiu. Tai keliavau su mygtukiniu telefonu ir popieriniai žemėlapiais. Ir man iki tol tai yra vienas, sakykime, tų gražiausių kelionės akcentų, kai tu keliauji popieriniu žemėlapiu ir tiesiog žmonių klausi kelio. Čia Skandinavija. Taip, taip. Mm-hmm. Pirma kelionė taip. Į Larviką ir atgal. Mm-hmm. Ir tai buvo žiauri fainai. Ir buvo kaip tik ir galvau, kad tą kelionę jau noriu filmuoti ir kiekvieną dieną. Ir va tas va visas, sakykime, formatas man jis labai patiko ir aš savo pasakiau, kad aš noriu gyventi iš kelionių. Aš noriu tą daryti. Aišku, kai pasakiau tą tėvam, tai sako, tai tau kažkas mokės, kad tu keliauji, ką tu čia štiki, žinai. Tai sako, nu daryk, kaip visi daro. Dirba, pasitaupo pinigus. Ir tada keliauja. Taip. Taip, taip. Ir aš tada sakau, ir čia vėl man atėjo tas iššūkis man pačiam viduje, sakau tėvam, tai taip yra žiauriai lengva. Mes kiekvienas galim padirbti kažkur, pasitaupyti ir iškeliauti. Nu, gal ne po visą pasaulį, bet, nu, kad ir bet kur į Turkiją. Mes kiekvienas galim tą sauliaisti kažkokį laikotarpį savaitę ar savaitgalį. Bet man tai yra per lengva. Čia nėra iššūkio. O vat keliauti ir gyventi iš kelionių pačių ir kad tau tai būtų pajamos ir gyvenimo būdas, va čia yra iššūkis. Ypatingai Lietuvos rinkoje, kur mūsų net 3 milijonų nėra, automatiškai visi, sakykime, tie sponsorship ir panašiai, ir tas požiūris iš pačių lietuvinų čia, mes dar pakankamai susikausti, ir kad tu gyventum iš kelionių, nu, yra reikalų. Tai va čia, sakau, yra iššūkis. Aš noriu tą pasiekti tokį lygį. Ir vasau daviau tą, kad aš noriu būtent iš to gyventi. Aišku, pradžioje aš negalėjau to pasiekti, nes nebuvo sėkėjų, nebuvo susidomėjimo iš visuomenės. Tai vadinas, ką tu turi daryti, vis keliauti, vis kelti turinį ir po truputį auginti savo tą bendruomenę, visuomenę. Ir iš kur pajamos tada ateidavo, tai aš savo mečiau tokį kaip irgi iššūkį, kad noriu uždirbti bent iš savo hobių. Tai buvo filmavimai, montavimai, kitiems filmuodavau, montuodavau medžiagą, jų atsiųstą. Nu ir iš to po truputį taupydavausi pinigus ir iškeliaudavau vis kažkur. Tai po biški, kas irgi reikalauja ir disciplinos, ir rutinos, ir to pačio socialinių tinklų kūrimo, viskas yra apie pastovumą. Nes tikrai yra gal Lietuvoje irgi kietų keliautojų arba tokių nuotykių ieškotojų, bet nebūna pastovumo. Jie įkelia vieną kelionę ir viskas tom užsibaigia. Tai jeigu tu nori iškilti šitame ir visame reikale, tai turi būti pastovumas. Tai aš tą labai greitai supratau. Ir supratau, kad irgi jeigu tu nori rinktis partnerius savo kelionėm, kad tau būtų finansiškai lengviau, tai irgi apie tave turi būti rašoma. Tai aš dar prieš pačią savo pirmą kelionę, man buvo 20 metų, aš jau parašiau, atsimenu, į žiniasklaidą ir paklausiau, ar norite parašyti straipsnį. Gerai, sako, po kelionės parašyk mano, jūs nuotraukų ir parašysim. Ir taip metų po metų aš taip vieną kitą vis straipsniuką susirinkdavau iš visos žiniasklaidos ir tada aš jau turėdavau kažkokius paketus jau savo būsimiems partneriams. Sakydavau, va jūs čia paminės, va jūs čia paminės. Tai aš labai greit perprautau tą visą marketingą ir supratau, nu, kad visą laiką tu, kaip prašai rėmėjų pagalbos, pradžiai tu turi sakyti, ką tu gali jiems gali duoti. Mhm. Tu jiems turi uždirbti pinigus iš tiesų, nes jie perka paslaugą iš tavęs. Tai tu turi būti to vertas. Dabartiniai visuomenė kažkaip visi pradžiai nagus atkišę ir prašo, ir tik paskui kalba, ką galėtų duoti. O aš labai greitai ir jauną supratau, kad pradžiai tu turi būti patrauklus kitoms įmonėms. Ir ką tu gali duoti, ar tai ten paminėjimas, ar ten straipsnis. Ir taip po biški ir taip prireikė 4 metų, kol mano pirmoji kelionė, sakykime, buvo ant nulio. Kad aš ne tai, kad jau iš savų pinigų, bet realiai neuždirbu, nei praradau. Nu, paskui viskas į pliusą, nes natūraliai ir jau sėkėjus skaičius didesnis, ir kelionės jau gali didesnės daryti. Ir va, tai va, viskas užsisuka ir galiausiai va,
Mama, I made it. Bet tas užtruko. Tai buvo irgi ta kantrybė, disciplina, kas atėjo iš karate. Tos kelionės metai po metų, viena kelionė kita, turinio kūrimas. Tai buvo nuoseklus. Nesakau, kad aš tai darbo nežiūriu, man tai hobis, malonumas, bet vis tiek, nu, jei kitą pastatytum į mano vietą, tai... Bet jūs labai žvalgus, Aurimai. Iš esmės, išvelgiate tai, kas, va, ką jūs pasakojate, ar ne? Ta tokia labai gera kombinacija. Žmogus, kuris laisvas, kuris mėgsta tą laisvę, ar ne, ir ją išnaudoja kelionės jūsų pomėgis, ar ne, malonumui tam tikram, tuo pačiu jūs turit labai gerą tą verslininko gislelę, suprasdamas, ko reikia jo, ne tik publikai, bet ir tam, kuris pinigus moka. Taip, ne, taip, tai čia šitą labai, labai greitai perpratau, supratau, nu, ta prasme, visą laiką turi būti win-win. Negali kitaip būti, nes kitaip tu ir liks ir toksai maldaujantis. O dabar smagu, kad nu, nebereikia rašyti laiškų elektroninių, kad gal jūs domintų mano projektas. Dabar jau pačios įmonės rašo ir tas fainai yra, kad tikrai įvertina tave, įvertina tavo darbą, tavo veidą, kad yra tikrai ir man nauda, ir jiems nauda. Tai... Ir visiems, man atrodo, ir visuomenė nauda. Ką aš girdžiu, tai jūs šiek tiek netgi bandote keisti visuomenės požiūrį į tam tikrus nusistovėjusius, gal netgi tokius stereotipinius procesus, kaip jūs sakėt. Duok man, tada aš tau duosiu, ar ne? Taip, taip, tai čia, manau, labai gal didelė įda visuomenės, kad pradžiai žiūri savo naudos, o kai... žiūri iš savęs, nu, pasistatai save į jo personą, tai supranti, kad nu, tikrai turi būti abipusė nauda, nes kitaip nevyks žaidimas. nu ir kažkaip tada viskas klostosi gerai. Ir plus kitas dalykas, jeigu žiūri viską į long term, o ne tai, kad vienai kelionė tu nori išlošti tos finansinės naudos, tai tu vis tiek nori palaikyti tos draugiškus santykius ir kad viskas klostys gerai, o ne tai, kad čia, sakykime, daugiau paėmė iš partnerio, o jau paskui jau nebesvarbu. Tai aš atvirkščiai kartais paėmė mažiau, nes nu, tikrai jau tik, kad nėra tokios didelės vertės, kokią tu pats gali sukurti. Kokybė čia, man atrodo, yra esminis, ar ne? Kas jums labai svarbu? Kokybiškas rezultatas? Taip, ir kokybiškas, kažkoks, taip. Ir kad būtų tie šilti santykiai su tais pačiais partneriais. Mm. Aišku, ne visą laiką pavyksta tai, ne visą laiką, sakykime, tavo kūriamas turinys, tavo kūriamos kelionės atitinka partnerių lūkesčius arba jų visą specifiką. Nu, ne visą laiką viskas sutampa, tai čia logiška. Bet per metus ir daugelių metų vis tiek atsiranda tie partneriai, kurie jau realiai jau kiekvienais metais ir nori ir kartu dirba su manim, tas fainai. Vis tiek buvo ta tokia... Bet čia buvo gal net tas papildomas, sakykime, dalykas, bet šiaip pagrindinė misija man buvo gyventi iš soc tinklų turinio be pagalbos iš įmonių. Ir tą aš pasiekiau, nes realiai mano tas vadinamas bent buvo didžiausias income, mano didžiausias atlyginimas, tai iš pačio YouTube'o AdSense'o. Mm. Ir iš to aš galiu pilnai gyventi. Ir buvusi mano kelionė prieš Atlantą, Indoneziją, aš savo pasakiau, noriu biškį palisėti nuo visų partnerių, nuo visų įsipareigojimų. Ir aš tą kelionę pats vienas iškeliavau ir tiesiog gyvenau iš YouTube'o atlyginimo, kas irgi sako, mane galima gyventi iš YouTube'o, neįmanoma, bent jau Lietuvos rinkoje. Tai aš manau tiesiog jie per mažai daro turinio ir arba nekokybiško turinio. Tai tikrai viskas įmanoma ir aš irgi pasiekiau, sakykime, tą lygmenį, kai jau gali gyventi be partnerių. Tai tau partneriai gaunasi kaip papildomas. Tai čia irgi labai stiprus bonusas, nes irgi, kai teko bendrauti anksčiau su žiniasklaida, vis tiek man tokia labai žinutė įstrigo. Sako, Aurimai, stenkas, kad tavo pagrindiniai partneriai būtų tavo žiūrovai. Tada tu būsi nepriklausomas nuo nieko. Tai va, net tas nepriklausomas, tai man yra labai irgi stiprus dalykas gyvenime. Jums svarbu, ar ne? Labai svarbu. Labai svarbu, kad man nediktuotų sąlygų kažkas kitas, o galėčiau keliauti ir kur turi, net būtent taip, kaip aš įsivaizduoju, taip, kaip aš neku į tą kamerą ir kad manęs kažkas už virvučių netampytų. Kodėl jums tai svarbu? Tada savitas išlieki ir toksai prieš nieką neįsipareigojęs. Ir žmonėm tas patinka, nes tu supranti, jeigu gal kažkas tave ir tampys daugiau už virvučių,
tada gal tavo pajamos bus didesnės, bet tada tu nebesijusi savas ir toksai sukaustytas, o aš laisvę labai myliu. Ir jau tikrai įpratau prie tos laisvės. Mhm. Ir dabar jau, ta prasme, nors aišku, yra sakoma, ko pinigai nenuperka, nuperka dideli pinigai. Bet kol kas, nu, dar nepakliuvau tokią situaciją gyvenime, kad taip reikėtų. Gerai, čia galim šiek tiek pakalbėti apie tas raudonas linijas. Kiekvienas žmogus turi savo raudonas linijas, kai mes kalbam apie tam tikrus, na, vat ir šiuo atveju laisvę, vertybę, ar ne? Taip. Apie tam tikrus vertybinius dalykus. Tai jūsų raudonos linijos, Aurimai, ko niekada gyvenime nedarytumėt? Yra kada nors, vat, toks pamąstymas kilęs? Nerūkyčiau. Čia nerūkyčiau, alkoholio nevartočiau. Taip. Tai, aišku, teko daryti nealkoholinio alaus reklamą, sutikau, nes nealkoholinis, bet kažkaip paskui viską iš perspektyvos iš šono pažiūrėjau, nu, kad ne man irgi netinka. O jeigu kalbėtume apie tokius moralinius dalykus labiau, kas yra svarbu? Na, santykiai su žmogumi, svarbiausia dalyka, ar ne? Čia galima irgi turėti tam tikras linijas, santykiai su visuomenė. Jūs pats, kaip jūs vat pasakojate apie tą savo... Na, nežinau, kaip čia verslą turbūt galima vadinti, pomėgis tapęs uždarbio, ar ne? Vis tiek jūs atsakot savo veidų, savo vardu už viską, ar ne? Ir prieš sėkėjus, ir prieš partnerius. Ir prieš save turbūt, ar ne? Ir prieš save. Tai čia jau nori, nenori, turi nusibražyti tam tikras raudonas linijas, ko niekada gyvenime nedarytum. Arba, nežinau, nu, vat, kas yra tos jūsų vertybės ir tokie svarbiausi dalykai, ką jūs įvardintumėt. Mhm. Na, labai vertinu atvirumą, jeigu išeina su žmonėm atvirai bendrauti, ir pasitikėjimas atsiranda, ir toks geras ryšys, bet aišku, kai keliauju daug laiko ir mažai Lietuvoj praleidi, tai keliaudamas visai gal kitaip žiūri tą visą draugiškai priėmį ir stengiasi su visais būti politiškai draugiškas ir kažkokiu, net nežinau, sunkus klausimas. Sažiningumas gal viena iš tų, svarbus sažiningumas turbūt. Atvirumas, sažiningumas, vat kai jūs pasakojat, kad jūs važiuojat su dviračiu, ar ne, ir jūs nežinote, kur pasukti, kaip važiuoti, sutinkate žmonės, ir čia yra jų žodžio, susitarimo žodžio klausimas. Taip. Tos informacijos nenupirksi, tu arba ją gausi, arba negausi, tai arba sažiningai, arba ne, arba esi draugiškas ir atviras, arba ne. Ko gal iš tikrųjų mūsų visuomenėje dar labai dažnai trūksta, tu pasitikėjimo netgi tokio savotiško, kitais žmonėmis. Taip, žmonės susikaustė, bet kelionė negali būti susikaustęs, nes tada bus labai daug problemų. Tai kaip tik tu turi būti atviras ir viską priimti. Ir tas yra vienas iš tų dalykų, kuom gerai keliauti vienam, kad tu žymiai lengviau įsitrauki visokias bendruomenės, dar kažkokį į tą visuomenę, kol keliauji ir kitiems žmonėm užsieniečiam arba vietiniam prie tavęs prieiti lengviau. Tai atsiranda žymiai didesnis ryšys ir kontaktai ir susibičiuliavimai, nes aš va ką pastebėjau pas va keliaudamas Balkanuose su jugo mašinėlėm ir su draugais, tai mes kai keturiese keliavom visą laiką kartu ir būdavom. Nu, plius minus. Ir tu gaunasi, kad tu jau kaip ir pamiršti tą visuomenę, kas aplink tave supa, skirtingi žmonės, užsieniečiai ir gaunas tas bendras draugų pasaulio ratas. Pasaulio piliečių patampi, ar ne tokių pasaulio piliečių, ta prasme pasaulio žmogumi, nesvarba kur bebūtum. Jo, o kai vienas, tai tu įsilieji ir viskas yra žymiai geriau ir plius tau užsieniečiai labiau nori padėti, jeigu atsitūri pagalbai. O jeigu esi su draugais, kažkaip tos pagalbos mažiau yra iš pašalinių. Mhm. Tai čia tokie gal pliusai, va, kai keliauji vienas. Ir jeigu tu priemi ir bendrauji su visais draugiškai ir maloniai, tai ir jeigu nesmirdi po 10 dienų nesimaudimo dviračio minimo, tai tikrai gali užmėgsti daug ryšių ir susibučiliauti. Ir paskui jie tampa tie žmonės, kurie tave inspiruoja, nes aš šiaip labai mėgstu susidraugauti su kitais keliautojais kelionės metu, tai labai smagu pasidalinti įspūdžiais, kaip jam sekėsi, kaip tau sekėsi, tada jisai tau duoda kažkokią mintį į kitą kelionę, tu jam duodi mintį į kitą kelionę, toksai labai geras vaibas. Jūs esat toks savotiškas Lietuvos ambasadorius, kuomet keliaujate. Ir na, visi, kurie keliauja, yra tai, Lietuvos ambasadoriai. Tikrai tai, mes kiekvienas atstovaujam savo šalį per save šiuo atveju. Kaip mes elgiamės, ar ne, kaip mes kalbam, kaip bendraujam, tai yra labai svarbu, kaip mus vertina. Bet jums koks įspūdis susidarė? Apie ką yra Lietuva pasaulio akimis? Uh-huh.
apie kažkokią mažą valstybę, kuri prie Baltijos jūros ir nesupras, ar čia Rusija, ar ne Rusija. Mm. Nu, va, maždaug taip užsieniečiai piešia. Aišku, dar priklauso nuo krašto, bet, nu jo, krepšinis. Krepšinis, ar ne? Mhm. Krepšinis yra šitas akcentas, prisimena ir Žirdrūną Savicką, stipriausią planetos žmogų. Ir iš tiesų tiek, nu, būna dar kokį ten vokietį susitinkę, tai sako, jo, buvau Nidoj, dar kažką. Gintaras, dar kurie va Gintarą paminė, kad va Gintaro kraštas. Bet jo, dar tokio išskirtinumo Lietuvai taip užsienyje trūksta, nes mažiai esam, kažkom tokie super duper išskirtiniai nesam, kažkokiu irgi pastatų architektūros irgi, nu, sunkiai. Iš tiesų sunku ir nupasakoti, ir dar geografiją. O jūs bandot pasakoti tą prasme, kad nu, ką, apie ką ta jūsų šalis, iš kur jūs čia kilės, ką, kaip... Pabandau, nu, aš žiūriu, ne? Kiek ta žmogus interesuotas klausytis manęs. Mhm. Aš kažkada pati esu netgi žemėlapyje rodžiusi, atsimenu parduotuvėje, suradau žemėlapį, sakau, va čia mes tas taškiukas. Jo. Kažkur ten. Bet čia daugam dar kiti, kur geografiškai irgi nelabai išsilavinę, tai jiems ta Lietuva, tai gali būti ir Afrika, ir jie ten nesuks, arba tiesiog pasakai, Šiaurės Europą. Nes matai, kad, nu, beviltiška ten aiškinti kažką, tai tas, nu, sunku, gal kartais ir skaudu, bet tu supranti, nu, tikrai čia visiems taip neišaiškins, neišrodys ir dar to identiteto trūksta. Kalbėjomės, kai jūs parplaukėt, kaip tik turėjom tokią temą šioje studijoje, aptarinėjom apie Lietuvos įvaizdį pasaulyje, kad visokiausios valstybinės strategijos yra kūriamos. Klausiau tą taip, laidą taip, jūsų. Tai tikrai dar turbūt nėra to tokio išsigryninimo, bet gal tai galėtų būti žmonės, vat kaip ir jūsų ta kelionė per Atlantą, iš esmės įrašė jūs ir visą Lietuvą į istoriją šiuo atveju. Na taip, aišku, manęs vieno neužteks, bet jeigu tai būtų periodiškai vis kažkas toksai didelio mastelio ar renginys ar žmogus. Iššūkis kažkoks. Iššūkis kažkoksai ar renginys, tarkime. Nu, vat, pavyzdžiui, vakar buvote, sutikinėjot maratonininką. Taip. Aleksandrą Sorokiną. Taip. 100 kilometrų planetos rekordas. Visi taip. Galim, ar ne, tą Atlantą perplaukti? Du, vėlgi, kiekvienas savo. Kai sakant. Kalbam apie asmenybę, labai svarbu, kuo jisai užsiema. Sorokinas bėgioja, aš šiaip keliauju ir tu vadinas pritraukai tik tam tikrą ribotą žmonių auditoriją. Ne visi domisi bėgimu, ne visi domisi reklamą per Atlantą. Tai vėlgi, sakau, todėl turėtų būti toksai kaip visas paketas, kas gali tą Lietuvą, tarkim, Burning Man, tas festivalis. Degantis žmogus. Taip, degantis žmogus, Nevadai. Nu ir Nevada turbūt su tom asocijuojasi, kad ten vyksta tas festivalis. Tai mes tokio kaip ir, nu, mes turim daug festivalių, bet toksai, kad būtų masiškiausias ir pasaulio mastu irgi kaip ir neturim. Tai sakau, turėtų, manau, jeigu planuoti ir dėliotą į tą identitetą, tai turėtų būti ir žmonės, ir renginiai, kažkas, ir gal kažkuris vienas iš tų taip šaus į pasaulį, kad jau va, būtent Lietuva su tuo. Išskirtinė idėja. Kažkokia. Jo, ir čia nieko nežinai. Unikalumas, ką jūs ir ne, savitumas, vat, kaip jūs apie save taip, kalbėjot, kad unikalumas, kaip iškilti, kaip iššaut. Gerai, kai Eifelis stovi Paryžiuje, tai kaip ir lengva jiems. Bet, nu, niekad va nežinai, kas taip iššaus, kad tavo visą valstybę išpopuliarins. Čia... Su Amerikos lietuviais turėjot susitikimų ir Jurgis Didžiulis, kada važiavo per lietuvių bendruomenės čia prieš keletą metų su tokiu projektu irgi apie lietuvybę, taip. Tai jis buvo paminėjęs tokį sakinį, kad ten lietuviškumo netgi gerokai daugiau negu Lietuvoj. Koks jums įspūdis susidarė? Tiesa, ar ne? Tiesa. Mhm. Taip, teko ir Floridoje taip pačia, va, kur išlipau į krantą. Su visuomenė, bendruomenė susitikti. Dar ten vienas kitas susitikimas Floridoje, paskui šiaip į Atlantą kvietėsi, į New Yorką kvietėsi, bet jau, nu, aš negalėjau tiek persiplėšti, tai tik tais į Čikagą užsukau, Čikagoje irgi, kadangi didžiausia lietuvių bendruomenė, tai labai faina, labai daug žmonių susirinko ir ten
visi tokie atrodo patriotai ir ten. Ne tai, kad tik ten su vėliavėlė musikuoja, bet ir šiaip iš akių matai, ten graudinasi žmonės, rankas paudžia, tai buvo stipri emocija ir supranti, kad nu, jiems čia buvo irgi labai labai svarbus įvykis ir kad jie irgi turi galimybę prie to prisidėti ir sutikimo. Tai labai labai smagi atmosfera ir tas visas tautiškumas ten jaučiasi. Teko kalbėti apie Lietuvą su Amerikos lietuviais, kurių beje juk ten nemaža dalis yra jau, na kaip čia paskaitos, kelintos kartos, kurių ten seneliai atvykę karo laikotarpiu ir jie jau gimė Amerikoje ir užaugė Amerikoje ir gal niekada net nematė tos Lietuvos. Taip, konkrečiai apie Lietuvą gal net nelabai net buvo progos pašnekėti, nes visiems net Atlantas rūpėjo, taip, ar ne? Taip, visiems Atlantas rūpėjo ir tie visi iššūkiai. O Lietuva liko šalia, bet jo, palaikymas tai buvo nežmoniškas. Nemaniau, kad tai bus. Maniau, kad bus stipru, kad bus tai stiprus projektas ir visa ta visuomenės susidomėjimas, bet kad ant tiek, nustebino. Gerai, trumpą pauzę, Aurimai, turim padaryti, tuoj pat grįšim, pratęsim pokalbį. Grįžtame į studiją, kurioje šiandieną Aurimas Valujavičius, keliautojas. Jeigu dar kalbėtume šiek tiek apie reikšmę jūsų kelionės. Tai nebuvo šiaip kelionė, tai buvo būdas paminėti Dariaus ir Girėno skrydžio per Atlantą 90-asias metinės ir ta pati Lituanika, tas pats pavadinimas, kas išvertus reiškia lietuvybė. Taip. Ir suprantu, kad jūsų valtis yra labai brangi, nes mačiau nuotrauką su bučiniu. Labai brangi. Taip. Taip. Visom prasmėm brangi, psichologiškai. Ir truputėlį ir apie tą reikšmę ir lituanikos lietuvybės ir apskritai apie to įvykio, kurį susijote su labai reikšmingu Lietuvai įvykių reikšmę. Ką jums reiškia šitie dalykai? Na taip, kai gimė mintis apie Atlantą, kažkaip norėjusi ne tik tiesiog perplaukti Atlantą, kažkaip norėjusi ir tą istorinį faktorių priminti visiems, ar priminti, ne? Taip. Ir kažkaip stipriau visą tai pateikti. Tai todėl ir filmo mintis gimė į šitą projektą. Ir tiesiog natūraliai pradėjau galvoti apie Atlantą. Nu gerai, ir klausiu Atlantų. Bet čia viskas kalba eina apie tą pirmą dieną, pirmąsias valandas, kur tik jau nusprendžiau, kad irkluoti noriu. Tai buvo vasara, dinojus, karšta. Aš ten tiesiog vairkloriu, mintis visos sukasi. Nu ir tada galvoju, nu gerai, Atlantas, kiek Lietuva turi sąryšio su tuo Atlantu? Nu žinau, Ambersėlas plaukia kiekvienais metais, viskas fainai, gerai, bet nu kažkaip reikia dar labiau į tą istoriją pereiti. Nu ir natūraliai Darius ir Girėnas. Ir jie skrido 33-aisiais, aš taip galvoju, okei, dabar 20-ieji, nu tai turiu va 3 metus beveik. 2,5, 2 iki išplaukimo ir būtų, manau, graži proga va, paminėti tą ir turiu aš pats laiko tam pasiruošti ir galima visą Lietuvą užbūstinti ir pasakyti, kad turim va tokią progą, tokią šventę. Tai nes manau, kad gal Darius ir Girėnas buvo truputį primirštas ir nu nežinau, kiek mokyklose apie tai šnekama buvo iki Atlanto. Bet mano mokyklos laikais, tai ten nu, viena kita pamoka iš tiesų per tuos 12 metų ir ten tik tiek tos informacijos. Bet kai va, teko ir pačiam buvo sudalyvauti ir muziejuose, ir aerodromo muziejų, ir čia Kaune, ir tėviškėse jų pačių, tai nu, tu supranti, kad ten buvo irgi rimti dalykai, rimtas procesas, jie patys irgi ieškojo partnerių ir keliavo po visą Ameriką. Ir ten buvo daug reikalų ir tas noras irgi kažkaip įeiti į istoriją lietuviams, į pasaulinę tą istoriją ir
kažko siekti aukščiau, ne tik ramiai nugyventi gyvenimą. Tai va tas jų toksai, irgi ta visa, iš ko susidėjo jų tas projektas Lituanikos skrydis per Atlantą, tai tikrai įkvėpia ir motyvuoja patį, kad, nu taip, čia yra big deal ir galima juos tikrai tuo gražiu darbu žodžiu paminėti ir kodėlgi to nepadarius man perirkluojant Atlantą, nes čia toks man yra artimiausias ryšys. Jie perskrido, aš perplaukiu, tik tais jie skrido iš vakarų į rytus, aš iš rytų į vakarus. Jiems tai užtruko 2 paras, man užtruko 120. Nu, ir tas finišas skirtingas absoliučiai. Finišas skirtingas. Daug kas dabar net yra tokių pasakymų, kad jau mano kelionė, sakykime, yra turtingesnė ir vertingesnė negu jų. Bet iš kitos pusės, ką jie patyrė, sakykime, tomis paskutinėmis gyvenimo minutėmis, mes juk niekas negalim atsakyti. Ir čia irgi sunkiai lygintinas dalykas. Bet rizikos prasme, tai yra... Ir vienu ir kitu atveju labai rizikingos taip, kelionės. Taip, ypatingai, kad jie skrido be radijos stotelės, taip. Be navigacijos. Ten buvo daug dalykų, tai daug dalykų ir sufilmuota, tai manau bus filme irgi va, taip, tos integracijos iš mano treniruočių ir plaukimų per Atlantą ir lygiai greičiai iš apie Darių ir Girieną truputį ir jų tą visą skrydžio niuansus. Tai jo, lyginant, kad tai buvo prieš 90 metų, ten viskas buvo labai, labai primityviai, ten turėjo orientuotis pagal dangaus kūnus. Ir ten irgi turėjo būti labai padaryti tikslus namų darbai, kad sėkmingai įveikti kelionę. Na, bet kaip ir man gamta motulė savus iššūkius mesdavo, taip ir jiems metė ir yra kaip yra. Tai aš irgi taip pat galėjau užbaigti tokiu scenarium, kaip jie užsibaigė. Nu, bet, kaip sakoma, nerizikuosi, negyvensi. Aš jis atsakiau, kad man rizikos yra tik tais gyvybė. Nes tai. Daug kas kelionėse sureikšino visokias smulkmenas, ten biletai atšaukti, padangas sprogo, kažkas sulūžo ar panašiai. Bet tai mano atžvilgiu, man tai yra tik tais čia... Niekis, tik kažkokie prieskoniukai. O tikroji rizika tai yra tavo gyvybė. Tai jeigu tu bet grėsmių urimai buvo labai daug jums plaukiant, būtent šitai rizikai, apie kurią jūs paminėjot. Taip, yra tų rizikų, bet aš manau labai svarbu pasidaryti tos gerus namų darbus ir tuos visus nežinomuosius padaryti žinomuosius. Tai kad jeigu lūžo tas, kaip susiremontuoti, kaip pakeisti, jeigu atsitiko taip, kaip išsivartyti situacijas. Ir tai vandeninė jūros yra labai svarbu, nes tu neturi pagalbos iš šono, tai tu turi tuos visus tokius niuansus ir žinot, ir mokėti, ir tada baimė automatiškai krenta, nes tu žinai, kaip suktis iš situacijos. Atsakykite į klausimą vienam buriuotojui, kuris štai prieš laidą su jumis man jį uždavė ir paprašė. Sakė, kaip Aurimas... išvengė didelių bangų, kurios Atlantė, na, būna tikrai labai didelios, 10-12 metrų dydžio ir kurios lūšta, krenta kaip vandens siena, kaip krioklys ir ten tikrai yra didžiulė rizika šiuo atveju. Ir štai žmogus, kuris buriuoja ir ruošiasi plaukti pietų Atlantę, tam labai intensyviai ruošiasi, nuoltos girdi informaciją apie saugumą. Kaip sako Aurimui, ar čia sėkmė lydėjo, ar visgi jūs žinojot prognozes, sakykime, kažkokias labai tikslės, kaip čia? Na, tas, sakykime, mano maršrutas, jis yra plius minus, nu, ne mano maršrutas, tas populiariausias maršrutas, tai yra nuo Kanarų iki Karibų, su Pasatų vėjais, ir tas laikotarpis gruodis, sausis, vasaris, kovas, jisai kaip ir yra ramiausias. O paskui jau vasara prasideda audrų metas, tornadai, škvalai ir panašiai. O va tas va laikotarpis, kai aš irklavau, tai jisai skaitosi ramiausias ir tuo metu banga gali, nu taip, statistiškai fiksuojama iki 7 metrų gali būti. Gali. Bet vidurkis yra 2-3 metrai. Tai iš tiesų taip ir buvo. Iš tiesų taip ir buvo, 2-3 metrai, buvo tik tais viena kita diena, kada banga buvo 4 metrai, bet aš pakankamai komfortiškai jaučiausi valtyje ir saugiai, nes valtis yra taip suprojektuota, kad jeigu jinai verčiasi, jinai atgal atsiverstų ir tu kai esi viduje, tai viskas sandariai užsidarai ir
Aišku, būna tos bangos pakočioja tave, bet vis tiek kažkaip žinodavai, kokio orai bus rytoj. Kiekvieną dieną gaudavau žinutę apie kokią bangą, koks vėjas, kokiu kursu laikytis ir kažkaip viskas sekėsi gerai. Aš net norėjau didesnių bangų, didesnio vėjo, nes tada tu gali greičiau keliauti, greičiau irkluoti. Tai to, tada, manau, ir būčiau pasaulio rekordą pagernęs. O kolega, kas šneka apie 10-12 metrų, nu bent tam toj zonui, Šiaurės Atlante, nu nelabai būna tuo žiemos laikotarpiu. Pietuose gal ir taip. Bet aš irgi, nu, nesu ekspertas. Tik tais kartą perplaukiu Atlantą. Nesu senas buriuotojas ir matęs, nu, aišku, taip, vandeninė 120 dienų praleidau, tai daug visko mačiau, bet vis tiek orientuojasi į buvusius irkluotojus, su kokiam situacijom jie susidūrė. Esu girdėjęs, kad tie būna tie patys 10 metrų, bet tu kaip pats irkluoji, o ne kai buriasi, tai vėl viskas kitaip yra. Tu atrodo daugiau turi tos kontrolės tarp tų bangų, aišku, prasideda toks jau techninis irklavimas. Nu, jeigu tu visiškai matai, kad jau nebesusitvarkai su bangom, tai tiesiog irklus užfiksuoji ir pats lendi į kabiną ir išlauki. Išlauki, kol praeis. Nu, tikiuosi, kad viskas čia ir paaiškėjo su jūsų šituo atsakymu, grįžtant prie Lituanikos ir jos reikšmės. Sakėt, kad labai brangi šita valtis jums. Taip, nes va, tas pačias bangos, tu esi viduryje Atlanto ir tavo brangiausias daiktas tai yra ant to, ko tu stovi. Taip. Nes tai yra tavo gyvybės šaltinis, tavo saugotoja, tavo miegojimo vieta, tavo transporto priemonė. Tai visą ką metu, tai yra svarbiau už mamą, bent jau tuo momentu. Nes jį nevaltis, nu viskas. Tai tu tikrai myli tą valtį ir saugai ją ir prieš kelionę stengiasi ją taip paruošti, kad viskas būtų kelionėje gerai ir pasirūpinti visais atsarginiais įrankiais, tvarkymo elementais ir panašiai. Tai, nu, čia yra tas ryšys tarp irkluoto ir valties. Aišku, kiti keliauja komandomis, po 2, po 5, po 4, net ir 8-viečių valčių būna. Tada nežinau, koks būna ryšys tarp tos komandos ir valties, bet manau, irgi labai stiprus. Nes, nu, tai, kiek tu ją mylėsi, taip, tau seksis tiek gerai. Tiek tau tarnaus, turbūt, taip, ar ne? Taip. Tiek saugos, tiek tarnaus. Apskritai, čia turbūt labai toks psichologinis momentas, ką jūs minite, kada esi vienas tam tikrose aplinkybėse, ar ne? Kad visgi tas daiktas ar žmogus, nesvarbu, kas tai bebūtų, kas yra su tavim, visai kitoks santykis su juo atsiranda. Taip. Aš jau neturėdamas valtės jau supratau, kad čia bus stiprus santykis. Nes tu... Tai yra gyvenimo kelionė, tai nėra tiesiog su mašina nukeliauti iš taško A į B. Tai yra daiktas, kuris nuo tave neš per tą Atlantą, per tokį mastelį, per antrą pagal dydį didžiausią vandenyną ir tie gali būti daug nežinomųjų, tai tu turi mylėti tą daiktą. Nors aš pats nelinkęs prie daiktų prisirišti ir gal ne tos vertybės yra, bet kažkaip buvo, tarkim, dviračiai ir valtis, baidarės, toksai jau įeina į tave ir toks truputį sentimentai prasideda. Mamą paminėjot. Tai taip. Tėvelį jūsų. Žinom. Labai, nu, reiktų lenkti galvą prieš jūsų mamą, nes aš tai nežinau, kadangi pati esu mama, tai turbūt būčiau pražilusi, jeigu mano sunus taip, tai būtų išplaukęs, bet... Dažnai tą girdžiu. Girdi dažnai, ar ne, bet... Kokią reikšmę tėvai jūsų štai pasirinkimams gyvenime turėjo, jūsų charakterio formavimasi? Neturėjo. Aš manau, va dėl ko tėvam esu dėkingas, kad jie leido man taip bręsti ir aukti, kaip pats noriu. Nebuvo ten, kaip liniuotė nukirsta, taip ir taip, paauglystė, jaunystė, nebuvo to. Mama sakė, nerūkyk. Nu gerai, nerūkiau. Viskas. Tai tokio kažkokio griežto auklėjimo neturėjau. Tai va dėl to aš esu dėkingas tėvam, kad galėjau pats rinktis, ką noriu. Aišku, čia gal, sakykime, rizikingas auklėjimo būdas, nes labai daug mano klasiokų, ne tik klasiokų, bet taip iš bendro rato žmonių, tie, kurių neauklio tėvai, tai ir nuėjo dažniausiai šunkeliais.
Tai toks rizikingas būdas, bet man tai buvo va, ta laisvė, kad tėvai neribojo ir leido sportuoti, lankyti tą, ką norėjau. Ir kažkaip, pasitikėjimas. Taip, pasitikėjimas, jo. Mm-hmm. Ir pagarba sprendimams šiuo atveju turbūt, ar ne, tėvai gerbė tai, ką jūs mėgot daryti. Nesakau, kad jiems viskas patiko, bet jie ir kažkokių didelių prieštaravimų irgi neturėdavo. Tai, o kadangi Atlanto kelionė buvo 10-oji, iki to buvo įgyvendintos 9 nemenkos irgi kelionės, tai natūralu, kad nu, tėvam jau apsišlifavo truputį tas ir baimės jausmas. Vis tiek jie mato, kaip aš ruošiuos kelionėje, kokie yra daromi namų darbai, kad tai nėra spontaniškas reikalas, tai nėra, kad sugalvau ir išplaukiu. Tai vis tiek renkama informacija ir panašiai, ir ruošimasi. Nu, aš jau ką pradėjau, tai stengiuosi pilnai išpildyti. Tai jie tą supranta ir nu ir tiek. Bet aš manau, tai yra labiau susitaikymas. Ne palaikymas, bet susitaikymas. Nu, bent už tai dėkingas. Aurimai, jūs dabar, aš bent jau kai stebėjau loginę, ar ne, jūsų klausančių žmonių, tai iš tikrųjų didžioji dauguma publikos buvo jauni žmonės, kurie ieško tų lyderių, didvyrių, beje, jums pačiam istoriniai didvyriai, gal tas pats Darius ir Girėnas, ar dar kažkokių turėtumėt įvardinti iš istorijos? Nežinau, kažkaip niekad gyvenime nebuvau linkęs sekt kažkokio žmogaus. Kartais patinka iš kažkokio vieno kito žmogaus paimti kažkokius disciplinos faktorius ar ten asmeninės savybės, bet kad taip kažkokio neturit, ar ne tokio? Ne, iš tiesų kažkaip atrodo visą laiką pats iš savęs esi ir darai tai, kas tau patinka. Bet gerai, jauniems žmonėm, kuriems jūs šiandieną esate tas didvyris, čia yra didžiulė atsakomybė ir jums šiuo atveju. Bet aš nejaučiu jos. Nejaučiu. Ne. Kažkaip atrodo esi pats. Natūraliai, ar taip, ne kažkaip. Taip, esu Aurimas, va, atsikėliau, pavalgiau, darai savus dalykus, nusipirkai kavos, suvalgiu sumuštinį ir toliau planuojasi kažką, dėliojasi, nu, gyvenu standartinį gyvenimą. Ir negalvojat, kad superherojus kažkoks esate dabar, ne? Ne, tiesiog sakau, va. Vyrukas, kuris mėgsta gal kitaip truputį keliauti ir viską atiduodu tam, kad ta kelionė įvyktų. Tai iš vienos pusės gal ir taip, aš daug atiduodu visų kitų aukojų dalykų vardant kelionės. Tie patys, nežinau, buvimai su šeima, su draugais, kažkokie santykiai. Ir aš kažkaip jaučiu, kad dėl tų santykių jūs kažkaip labai esate pešiojamas, ar ne, ta prasme, nes man atrodo, jūs įminėt. Jo, nes nu, mane visą laiką bandė tą stipinį gyvenimą įstatyti tiek seneliai, tiek aplinkiniai, kad darbas, šeima, nu aš kaip sakau, va, mokykla, universitetas, darbas, šeima ir mirtis. Tai vaitavo, bando mane remelį statyti. Ir kažkaip, nu, galima ir kitaip tą gyvenimą nugyventi. O man kelionės, tai iš mano perspektyvos, man pačiam, tai yra tas, sakykime, aukščiausios prabos laisvalaikis, ką tu gali sau leisti. Ir aš noriu tik keliauti. Man atrodo, tai yra bent man asmeniškai ta mano, kaip aš save realizuot galiu geriausiai, kas man yra didžiausia vertybė, tai būtent va, pažinti ir save per tą psichologinę ir fizinį ištvermę, kiek žmogus gali pakelti ir pamatyti kultūras, kraštus ir su tokiom mintim nueiti kapo. Tai yra geriausia. Bet gali būti tokia situacija gyvenime, kad tie iššūkiai, kuriuos vat, jūs dabar ar ne pasirenkate, na, jie irgi baigsis. Ir bus, na, ne sakot. O kodėl turi baigtis? Ta prasme, bus sveikata negerai. Ne, nu tiesiog, žinot, irgi, bet kaip sakėt, pavargot nuo karate po 10 metų. Nu taip, aš negaliu nuspėti, kas bus ateityje, bet dabar artimiausiu metu aš nematau tiesiog kitos veiklos, kas gali permušti kelionės, kas man yra įdomiau. Taip, gal pasikeis, gal po 10 metų, gal po 5 metų, gal kažką pakeisiu, kažkokį savo gyvenimo būdą. Bet manau, tai vis tiek liks kažkas ir su kelionėm, arba su kūryba, arba su soc tinklais, kažkas
tame vis tiek virsiu. Bet, ta prasme, aš keliauju, matau, kaip senukai mina dviratį ir man ten spaudžia ranką, ploja per petį, sako, šaunuolis. Ta prasme, tu, kai matai seną žmogų, kuris tau, ta prasme, labai keistas jausmas ir jis tave supranta ir tave motyvuoja varyk toliau, tai Lietuvoje yra taip, tai būna. Vis tiek dažniausiai iš tos vyresnės kartos yra dar tas požiūris, kad vis tiek turi tas žmogaus gyvenimas būti sėslesnis, kažkoksai saugesnis, tiek fiziškai saugesnis, tiek finansiškai gal saugesnis. Bet man tas saugumas, tai jisai kaip tik nuobodina gyvenimą ir noris tuo tokių netikėtumų. Kuo daugiau jų, to geriau. Tai to ir linkiu, Aurimai, jums. Ačiū. Ačiū jums, kad jūs buvo šiandieną. Malonu. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Geros dienos. Viso geriausio.